Kuo Europos žalieji padėjo Lietuvai? Konkretus pavyzdys. Ignalinos atominė elektrinė. Uždarimo kaštai Lietuvai nepakeliami. Todėl iki šiol 86% naštos prisijėmė Europos Sąjunga. Tačiau prieš metus Europos komisija priėmė Lietuvą nuviliantį pasiūlymą. Skirti mažiau nei reikia Lietuvai. Reikalauti, kad Lietuvos finansinis indėlis didėtų. Toks pasiūlymas yra smūgis Lietuvai, biudžetui ir Europos Sąjungos įvaizdžiui Lietuvoje. Tai keltų grėsmę saugiam atominės elektrinės uždarimui bei pablogintų ekonominę socialinę padėtį, ypatingai visaginiečiams. Mes, žalieji, nusprendėme imtis iniciatyvos. Europos parlamento pozicijai suformuoti paskiriama žaliųjų grupės atstovė Rebecca Harms. In half a year we met all relevant people in the European Parliament but also in the European Commission. We went to Lithuania, we went on site in Ignalina. We met all relevant experts and obviously our very good and well prepared argument prevailed. Sausio 17 dieną Europos parlamentas nusprendė beprecedentiškai paremti Lietuvą. Pritarta reikiamai finansavimo sumai. O taip pat pritarta nemažinti Europos Sąjungos dalies. Darbas padarytas.